darbas nėra baigtas. Dabar pavojingiausia turbūt būtų tos psichologinės klaidos. Kažkur pagalvot, kad kažką jau padarėm, nieko mes nepadarėm. Kitos rungtynės 0-0. Šiandien tikrai prastai pradėjom. Prasta energija buvo. Žinom, kad bus varžovų reakcija. Jinai tikrai buvo. Labai prastai saugojom lanką šiandien. Ypač pirmoji rungtynių pusėj. Nesustabdėm šiandien su Leimono, bet trečiam kelny pridėjom tikrai daugiau energijos. Tikrai gerai atkirtom jų perimetrą, spot-upus tos vadinamus. Ir dažnai nulaužinėjom jų derinius, kas rodo iš viso 7 asistai. Tai daug buvo to izoliacinio krepšinio ir ten Suleimonas buvo šiandien nesustabdomas, to jiems neužteko. Tikiuosi, jiems ten labai, labai sunkios traumos nėra. O iš mūsų pusės turim ieškot, kur galima būti geresni. Po praeitų rungtynių sakėt, kad geros yra tos komandos, kurios tinkamai sureaguoja po laimėtų rungtynių. Ar šiandien pamatėt tą norėtą reakciją? Tik trečiam kelinį tą reakciją pamatėm, nes šiaip mes labai didelį akcentą davėm ant to, kad būtume kartu visas rungtynės, ar kažkoks švilpukas, ar kažkoks prarastas kamuolys, ar kažkokia klaida, kad vienas kitą ragintume, kad tęstume toliau. Ir manau, kad čia buvome kartu šiandien, bet tos energijos tokios rungtynėse, prašau, šiandien neužteko. Jinai tik prasidėjo trečią kėlinį. Kitose rungtynėse tai yra tas vadinamas eliminuojančios rungtynės, jos bus pačios sunkiausios šitoj serijoje ir turim būti tinkamai tam pasiruošę. Ir dar tikrai reikia šitą pergalę dedikuojam mūsų kineziterapeutui Laurinui, kuriam šiandien gimė sūnus, sveikinam jį ir jo šeimyną. Likus kažkur 2 minutėm į greitą ataką bėgo Kaulas ir bando kabint kamuolį Radzevičiui ir kitoj pusėj gaunat tiksliau laisvą tritaškį, kurio nepataiko Slaimonas. Nenorėtumėt, kad tokiose situacijose kaip plius 8 šiek tiek komanda žaistų ramiau, paprasčiau? Iš karto akyse Eurolygos vienos rungtynės, kur Artūras Milaknis vieną tritaškį metė. Tai ir nebuvo vien šitas epizodas, buvo ir kitas epizodas, kur Arnas pabėgo, liko kažkiek 11 gal sekundžių, turėjom išlaikyti kamuolį iki galo, vieną ataką turėt, neįmetėm, patys gavom. Tokių iš didelio noro, tokių pasitaiko, aišku, norisi išvengti, bet žinom, kokios tai yra emociškai sunkios rungtynės. Bet aišku, tai negaliu pateisinti tokių, nes turim būti šitoj vietoj geresni. Čia aš gal biškai išėjusiu šito mačo rėmų, bet Kinanas Evansas gavo traumą, kaip žinia, vakarą ir dabar su Laimonas taip pat. Ar manote, kad kažkiek tai sezono pabaigoje čia jau nėra atsitiktinumas ir veda prie jų, prie to? Kažkokios kitos priežastys? Pati žiauriausia sporto dalis yra nesvarbu, tai lyderis, ne lyderis, bet žaidėjai, kurie žaidžia sezono gale ir jie kaunasi dėl kažkokių apdovanojimų, dėl trofėjų ir jie gauna tokiu metu tas traumas. Tai yra ta žiauriausia sporto dalis ir tikrai tas nepošia. Ir norisi, kad ateitų visos komandos į tas lemas atakas šviežios ir su geriausiais žaidėjais, kad galėtume duoti geriausią produktą žiūrovams. Deja, tas sportas toksai, kuris yra negailestingas kartais. Treneri, visą sezoną kalbame, kad Rytas turi problemų gynyboje, kad ši komanda galbūt nesutverta gintis. Visgi praėjusiose rungtynėse praleido 75, šiandien 78. Tai geri skaičiai. Treneri, iš jūsų perspektyvos, koks yra Ryto gynybinis potencialas? Jeigu yra fokusas pas mus, tai mes tikrai galim gerai gintis. Ir sakau, ne kartą minės, kad mes pagal gynybinį reitingą, ne pagal taškus praleisus, pagal gynybinį reitingą esam antroje vietoje LKL, tai tikrai to potencialo yra, mes ir tų tikrai gynybinių sistemų turim kažkokių nemažai, bet esmė, kad užtenka kartais tokiam lygiai
šitiek sekundės dalį praleisti, prarasti tą fokusą ir mus baudžia. Varžovai yra geri, tokiam etape jie tikrai baus už kiekvieną tą klaidelę ir norisi tą koncentraciją visą laiką iškelti aukščiausią lygį, bet žaidėjai ne robotai ir tų klaidelių bus. Mūsų darbas jas kiek įmanoma limituoti. Treneri, dar vienas klausimas ne apie seriją. Rungtynių metu per Kubą parodė Ąžuolo Tubelį ir jis sulaukė garsių vilniečių ovacijų, žinant, kad jis turi sutartį su Rytu. Koks jūsų kaip trenerio patarimas būtų Ąžuolui, renkantis klubą kitam sezonui, ar kaip manote Ąžuolui reikalingas sezonas Ryte? Ąžuolui patarimas būtų įsiklausyti į publikos reakciją, kai jis buvo parodytas arenos Kube. Yra labai geras patarimas. Vienas treneris yra man pasakęs, eik ten, kur tavęs nori. Nedas Pacevičius sakė, kad trečiam kelinį kažkiek pasikeitė fiksavimas. Galbūt jis norėjo daugiau pražangų, sakė. Jūs metė daugiau baudų. Pražangų fiksavimas? Jūs metėt daugiau baudų metimų trečiam kelinį, anot Nedo Pacevičiaus, negu Vols. Ką jūs galėtumėte apie tai pasakyti? Gal mes žaidėm agresyviau. Polime. Nežinau, ką tokio atsakytų. Sveikinam Rytą. Manau, kad šiandien mes patys buvom kažkiek tais kitokie. Tikrai neturiu jokių problemų su šiandien žaidėjų mūsų kova, atsidavimų, kritimų ant to kiekvieno kamulio, bet play-offai vis tiek yra kažkur tau reikia šiek tiek daugiau. Taip kad atsiserijoje atsiliekam, bet vis dar turim rungtynės ketvirtadienį ir kol turim tą šansą, bandysim jį kabintis. Tas trečias kelinis atrodo tas skirtinis, kurį tas perėmė iniciatyvą. Kas ten nepavyko, kur mato tas problemas, tas pagrindinius akcentus? Matau tai, kad Rytas metė 11 baudų metimų, mes metėm 3. Ar čianais yra apie agresyvumą stoką, ar kažkokį traktavimą? Tai spręskit patys, manau, mes pirmoji pusėje buvom pakankamai agresyvūs ir susikūrėm gerų progų ten, kur norim, atakavom tą, ką norim. Antroji pusėje nemanau, kad mes pasidarėm kažkokie kvailesni, tiek treneriai, tiek žaidėjai. Ir atakavimas ėjo vėlgi ten, kur mes norim, bet dėl to skirtumo, tai spręskit pats. Aišku, turbūt neramina tos dviejų žaidėjų situacijos. Jeffrey Tayloras trečiam kelinį iškrito, Salimonas, kokias jų situacijos, ką dabar galit pasakyti? Lauksim, iš pirmo to žvilgsnio sunku dar pasakyti, kai kam tai yra ir senos traumos, tai nežinau, dabar viskas vėlgi yra apie atsigavimą, apie bandymą, kaip sakyt, sugrįžtėm žaidėjom, bet faktas, nu, kad be jų mums yra labai sunku. Pats buvote nubaustas techninė pražanga, kas ten įvyko, kuo buvote nepatenkintas? Tai aš susiečiau su tuo, kad ką ir kolega klausė ir ką aš atsakiau dėl, sakau, man kai kur traktavimas atrodė nesuprantamas, bet vėlgi, nu, aš nenoriu čia vėl nuskambėti ir panašiai, tiesiog manau, kad tos emocijos nesam robotai, kažkur sprogo ar man ir tiesiog tai yra play-offai, viskas yra apie tas emocijas. Dar kalbant apie tas emocijos, jų labai netrūko per pirmasis dvies rungtynės, kaip šį kartą stebint jum iš šalies ar kas nors pasikeitė? Tai aš galvoju, tai yra normalus dalykas, jeigu jų nebūtų, tai būtų kažkas ne taip nei su mumis, nei su Ryto komanda, tai aš galvoju, viskas čia yra gana logiška ir niekas, kaip sakyt, nenori tos serijos atiduoti už dyką. Treneris Rašydas turėjo monstriškas rungtynės, bet kiti, ne vienas nepelnė bent 10 taškų išskyrus Rašydą. Kiek tai sėtumėt su pralaimėjimo priežastim, kad kiti nepasirodė poliame? Kažkiek galėčiau susiet, bet sakau, mes kol mes atakavom pirmoji pusėje, taip kaip mes norėjom, tikrai buvo geras kamuolio įėjimas į vidų, išsimėtimas, klauzauto atakavimas, tai ką mes norim matyti. Antroji pusėje sutinku, kažkur mes vėlgi sustojom, bet sakau, mum kai kur tas, kaip sakyt, kai kas ir neleido to daryti. Ta prasme, mes negavom to, ką mes norėjom gauti ir būtent kiti žaidėjai galbūt dėl to buvo mažiau įtraukti. Dabar vienas, du esat pririmti prie sienos, kas dabar bus svarbiausia per tas 48 valandas?
pataisysiu 72 turbūt valandą. Atsiprašau. Tai aišku, visų pirma, išsigydyti, kiek įmanoma, apsigydyti, apsilopyti tas žaizdas ir manau, svarbiausia tiesiog yra išlikti kartu, nes tikrai, kaip ir buvau po kažkurių laimėtų rungtynių sakęs, mes turėjom labai daug sunkių momentų šį sezoną ir niekas čia ties tom nesikeičia. Daug turėjom tų rungtynių, kaip sakyk, gyvenk, mirk. Čia ketvirtadienį jos bus vienos iš daugelio tokių šį sezoną ir niekas nesikeičia. Mūsų mintis bus bandyti eit duot kovą ir laimėti rungtynės. Kiek rezervo dar matot komandai? Matau nemažai, tikrai, aišku, mes kaip treneriai turim peržiūrėti tam tikrus variantus, bet manau, kad to potencialą mes dar tikrai galim ištraukti. Treneri Regimantas Minėtas buvo berods 3 kartus atsidūręs prieš Fosterį, bandė paustinti, bet visus 3 kartus net nepataikė į lanką. Kiek ta probleminė situacija dabar yra centro iškritus Bruksui ir gal aiškiau matos? Tai aš jau minėjau, kad Garisono praradimas yra tikrai skaudus play-offų metu. Ypatingai rytų žaidžiant su tokiu dideliu kaip Echodas, bet vėlgi turi pasitemti kiti ir jeigu tokioje situacijoje žaidėjas prameta ar kažko tai nesugeba išpildyti iki galo, vadinasi, kažkur yra ir trenerių problemos. Aš dar apie Salomoną trumpai grįšiu. Kažkur nuo 3 kėlinio vidurio, nežinau, kiek atakų iš eilės vienas pats Salomonas darė. Ar čia toks buvo jūsų planas jam atiduotos tiek daug laisvės puolime, ar pats jis ėmėsi iniciatyvos? Nu, jeigu jūs stebėjot mačą įdėmiai, tai jis ir antram kėlinį tą darė ir darė gana sėkmingai. Tai aš sakau, jeigu mum kažkas veikia, aš nemanau, kad tu turi kažką labai, labai keisti. Yra kitas dalykas, sakau, yra tiesinys, yra kaip tu išspręsi tą situaciją, esi baudos aikštelė ir taip toliau, bet sakau, aš tik skatinu jį tą daryti. Vienu metu ten gale, taip dar iš arti kamerą pritraukė, labai sunkiai kvėpavo, atrodė Salomonas, ar nesijautė, kad pervargęs jau yra gale? Pervargęs, bet aš galvoju, kai tu ateini tokį etapą, tiesiog tu spaudi maksimumą ir tu negalvoji, kas bus ten rytoj ar kažkas tokio. Nu, mes turim, sakau, spaust tiek treneriai, tiek žaidėjai, turim spaust maksimumą ir vėlgi, sakau, jeigu Rašydas jisai gali žaisti, pirmoji pusėje jisai žaidė, jeigu neklystų 8 ar 9 minutės, tai jis buvo pakankamai šviežęs tai antrai pusėje.